Radio. 360 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Ir dar viena valanda Pauhit Radio eteryje, kartu su manimi Aleksu, pokalbį 360. Šiandien studijoje turime visą trijulę, kalbėsime apie No Fiat sezono atidarymą kartu su Vaida, Mantu ir Jurgita. Sveiki. Sveiki. Labas. Labas visiems. Tam, kad iš karto, reiškia, sukategorizuoti visus, kurie šiandien yra sustingę, Vaidą įvardinsim kaip kuratorę, No Fiat arba direktorę, kaip jį išsireiškia. Mantas ir Jurgita yra dar vis studentai, aktorinio, taip? Taip. Taip, taip. Ir, reiškia, jūs jau esate pakviesti į trupę. Taip, būtent. Būtent. Trupė irgi tinkama žodis įvardinti tai, ką jūs darote. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Pirmas klausimas tikriausiai turėtų keliauti į Vaidai dėl to, kad apie šiek tiek apie No Fiat. Kaip ir jūs tokie teatro pankai, išsišokėliai, turintys savo kitokią teatro viziją, nes tas No jau iš karto toks neigimas. Jūs pradėt nuo neigimo. Kodėl? Na taip, čia yra... Bet... Jie pradėjo No Fiat ar trupę pati, kai įsikūrė, su šiek tiek kitokiu galbūt požiūriu ir netgi šūkis yra, kad mes esam ne teatro paieškos titre. Taip. Okay, gerai. Ir tas startas No Fiat prasidėjo iš tikrųjų irgi visiškai kitaip, jis prasidėjo ne scenoje, o prasidėjo išėjus patiem aktoriam į gatves, jie kvietė žmonės ateiti į teatrą ir sakė, jeigu žmonės neina į teatrą, tai mes ateisime patys pas žmonės ir vis tiek rodysime jiem tą teatrą, bet rodysime tai, kas yra aktualu šiandien, tai, kas yra svarbu šiandien žmogui ir kas jį paliečia tiesiogiai čia ir dabar. Tai jie būtent tą ir daro, jie ėjo į gatves, jie šlavė, darė performansus, kėlė jiem, žmonėm klausimus ir tokiu būdu žmonės domėjosi, kas tai yra, kas tai vyksta. Ir labai yra įdomu tai, kad būtent kai jie tą pradėjo daryti, Vidas Bareikis su savo kursu, kur yra Ainis Torpirštis, Marius Repšys, Elzė Gudavičiūtė, Emilija Latėnai, na iš tikrųjų ten visas kursas yra čia laikinės teatro žvaigždės ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje ir jie vaidina tarptautiniuose teatruose. Tai jie tada buvo studentai, jie labai greitai tapo, labai puikiai žinomi, dar vos baigė ir net nebaigė dar savo mokslų. Ir dabar mes va turim vėlgi teatro papildymą, vėl studentais, kurie taip pat yra labai perspektyvūs ir jau šiai dienai turi nemažai pasiekimų ir dar nebaigė savo aktorinio, jau jie yra asmenybės ir jie žinomi kaip asmenybės, kaip patys netėjo dar į mūsų teatrą. Svarbus momentas, kurį jau šiek tiek užsiminėjai, kad už viso to teatro užnugario stovi Vidas Bareikis. Teisingai, jis yra režisierius. Jis yra režisierius ir ta žmogus, kuris vaikšto, reiškiasi, po reiškiasi, koridoriaus mokymosi įstaigų ir savo skvarbę akim žvelgia, reiškiasi, kurisgi galėtų papildyti. Ar galite trupai atskleisti, kaip Vidas jūs pastebėjo, kaip taip atsitiko, kad būtent jūs buvot pasirinkti iš naujai iškeptų aktorių, kurie išėjo pradžiai gatvesų po to į teatrus ir norėtų kažkur pakliūti. Kaip Vidas pasirinko būtent jūs ir kodėl jūs sutikot? Tai Vidas yra mūsų kurso vadovas, kadangi mes esam studentai, mes studijuojam akademijoje ir jis yra mūsų kaip kurso vadovas, tai tiesiog mes su juo dirbam ir turim dar kitą dėstytoją, Algirdą Latėną, ir mes kartu su jais dirbam visus 4 metus, tai jis mus būtent ir pasėmė kaip mūsų kaip kursą, jis mum tai pasiūlė, mes tikrai sutikom ir va taip mes ir esam dabar, No Fiat'erį. Aš dar pridurčiau gal tai, kad per stojimuosius, man atrodo, pagrindinis... Vienas iš pagrindinių aspektų buvo tai, kad būtų muzikalus, kad žmonės turintys kažkokį muzikinį išsilavinimą ar muzikinę klausą, tai gal šitai atsiliepė ir dabar tai naudojam mūsų premjerose, pavyzdžiui, dėžėje, tai yra muzikinis toks spektaklis. Okay. O jeigu dar šiek tiek apie aktorystę, ne, prisipažinčiau, ar labai retai, kada aktoriai užtuka, reiškiasi, į mūsų studiją, arba būna tie tokie dainuojantis aktoriai, kurie, tarkim, kaip Vidas, ne, kuris daugiau žmonėms yra pažįstamas iš dainų, iš mažiau negu iš spektaklių, kol kas, bet aktorius yra tokia specifinė sritis, kurioje žmogus turi labai daug ką, reiškiasi, mokėtis. Turi mokėti šoktis, turi mokėti dainuoti.
tai turi turėti fantastišką verbaliką, tarsime, tarimą ir visus kitus dalykus, kurie paprastiems žmonėms na, yra arba neįkandami, arba jie tiesiog to nemoka ir neišmano. Kaip jūs supratot, kad vat, jūs tai turite? Kas jums parodė, kad vat, norite eiti, reiškia, studijuoti aktorinį? Ar jūs visą to išmokote, kažkaip vertėte save, ar tai atėjo kažkaip natūraliai iš vidaus? Man tai atrodo, kad tai kažkaip natūraliai susidėlėjo, nes tiesiog einant ten mokyklos laikotarpiu, tiesiog gavau gimtadienio gitarą, tai prasidėjo grojimas su gitara, kažkoks bandymas pasidainuoti savo namie, tada lankiau teatro būrelį ir taip viskas po truputį idėjos, tada ten mokykla, visi visokie renginiai, aktyvios veiklos ir va taip kažkaip viskas natūraliai susidėlėjo ir net nebuvo kitokios minties, ką daugiau galėčiau daryti. Tai. O bet tai. Man tai, prisipažink, kai gavai gitarą į rankas, na, tikrai juk nepradėjai dainomosios poezijos, juk tarsi tikrai norėjai brūžint kokią nors, nežinau, ten, na, broką, ten kažką tokio, nu, jo, tokio stipresnio, šiek tiek. Taip, apie dainuojamąją poeziją tikrai negalvojau, bet ir nebūtina aktoriui būtent dainuojamoje poezijoje, jis gali visiškai kitaip ir šiuo metu mes patys muzikuojam ir mes darom muziką tokią, kokią mes norim, o ne tokią, kokią galbūt ten yra reikėtų ar kažkaip. O tu irgi ten? Aš manau, kad teatre susijungia visos sritis ir paauglystėj mes bandom visokių sričių ir muziką ir šokį ir teatras yra ta vieta, kur viskas susijungia ir tai padeda išreikšti save. Okay, o ką sako tėvai? Na, aktorius tai toks, na, tėvai dažniausiai, aš nežinau, aš čia iš filmo, ne, taip filmuose tai sako, aktoristai ne profesija, maždaug. Čia, nu, ką jau čia dabar, čia skaity, kad jeigu jau ten tėvai išleidžia vaiką į aktoristę, tai, nu, viskas. Pradingo žmogus, pradingo, jau nieko gero nesitikėk. Reiškia, jis ten gyvens pusbadžių, dirbs pusvelčių ir panašus dalykai. Ar situacija pasikeitė, ar dabar yra kitaip? Gal tas, jūs galit paneigti tą mitą? Nu, aš taip paneigiu savo mitą, savo šeimos atžvilgiu, nes jie iš karto neturėjo tokios nuomonės, kad čia blogai, jie kažkaip labai mane palaikė ir eidavo į tuos spektaklius ten paauglystė, kai buvau dar savo mieste ir dabar aktyviai atvažiuoja į mūsų visus pasirodymus ir viskas yra gerai ir jie labai palaiko. Mano tėvai gal atvirkščiai. Pradžiai, kai tik tai stovau, tai mama liepė dar prirašyti daug variantų, bet po to, kai stovau, kai buvo pirmi pasirodymai, pirmieji savos kūrybos koncertai, kai jie pamatė mane scenoje ir suprato, kiek daug džiaugsmo man tai teikia, jie dabar visiškai mane palaiko. Ar prisimenat savo pirmąjį tokį rimtą, reiškiasi, pasirodymą scenoje? Ar tas pirmasis dabar bus, reiškiasi, su rugsėjo 30-ąją ir naufietę? Aš prisimenu pirmą pasirodymą, bet nu, nepavadinčiau jo rimtu, bet buvo, kad aš vaidinau berniuką, kuris gaudė drugelius su tokiu tinklu. Sieteliu. Tai va čia buvo mano pirmasis, tai nežinau, ar jis yra rimtas, bet tuo metu turbūt buvo labai rimtas man. Nu, aš taip galvoju. O Jurgos tai nežinau. Na, nežinau, kuris... Na, man atrodo, nėra mažų vaidmenų, yra maži aktoriai. Aš kažkaip priemu kiekvieną vaidmenį kaip rimtą ir tai tave papildo visą laiką ir nežinau, kuris buvo tas pirmasis ir nežinau, ar galėčiau prisiminti. Jie visi kartu yra tie ir dar ateinantis bus tas visas. Gerai, o jeigu, tarkim, kitaip pasiklausimą, koksai vaidmuo labiau, reiškiasi, na, yra prie širdies, koks nors dramatiškas ar komiškas, kas vat viduje, reiškiasi, kokį, reiškiasi, norėtumėt suvaidinti? Kažkaip, man atrodo, priklauso nuo laikotarpio, kaip tu pats jauties tam kažkokį laikotarpį ir kaip tu supranti tą personažą ir jeigu tu kažkaip gali savo labai prisertinti, tada jis tampa tau kažkoks artimas, stiprus ir tu nori kažkaip jį vaidinti, dar geriau suprasti. Tai man tai bent jau taip, nežinau. Aš irgi pritariu, man atrodo labai nuo laikotarpio priklauso, o šiaip abu ir tragiški papildo tave ir komiški beproto linksmą. Okay, aš siūlau padaryti trumpą pertrauką, pasiklausom kūrinio, o visai netrukus grįšime vėl prie pasakojimą apie No Fietę, apie jaunuosius talentus, kurie šiandien yra mūsų studijoje ir kitus gražius dalykus. Power savaitgalis. 360 laipsnių.
Kągi, mes toliau tęsime mūsų pasikalbėjimą, pokalbį 360. Šiandien kalbam apie teatrą No Fiete, naują sezoną. Kartu su Vaida, Mantu, Jurgita ir klausimas jums. Humoras, kiek yra neatsiejamas nuo aktoriaus profesijos? Labai daug, manau, neatsiejamas. Nu, dabar mes labai daug juokaujam. Visada. Iš tikrųjų, tikrai visada. Beveik niekada nekalbat rimtai, ne? Ne. O klausykit, man visą laiką, reiškiasi, būdavo toks keistas dalykas. Kai žiūri kokius nors stand-up, ne, komediją, reiškiasi, to žanro pasirodymus, ir kažkodėl lietuviai labai mėgsta kiksmažius. Ne visada lietuviškus, tiesiog, vat, kaip vat, pas jūs spektakliuose? Mes žinome, kad yra spektaklių, ir ne vienas, bet ir nevardinkim dabar jau, kuriuose taip pat pakankamai riebi yra ne šiaip nusikeikima, bet keikimasi. Ir... Vat jūsų požiūris iki keiksmą, iki smažodį. Tai čia labai priklauso nuo medžiagos, nes tarp, jeigu tu darai klasikinę medžiagą, tai iš esmės pačiam tekste to nėra ir labai diktuoja pati medžiaga, man atrodo, ir sprendimas, kaip tu ją darai, nes tie keiksmažodžiai, man atrodo, turi būti tada, kai jie papildo, o ne dėl to, kad jie tiesiog kad būtų, kad žmonėm čia būtų ar tai juokinga ar kažkas. Kartais jie yra tokie kaip prieskonis, kuris atskleidžia personažo ar na tokį kaip nu kaip prieskonis, nežinau kaip kitaip išsireikšti. Vaida norėtų pridurti kaip taip, kad gal negerai yra, kai keiksmažodžiai yra naudojami vien tam, kad neva tai šokiruotų, nes šiai dienai tai jau nieko nebešokiruoja, mes visi esam prie to pripratę ir visur tą esam girdėję ir tai tikrai nėra kažkokia tai naujiena, tai yra naudojama ir užsienyje ir Lietuvoje, bet vat kaip ir Jurgita sakė, tai yra svarbu, kad tai būtų vietoje ir laiku ir tai nu atneštų kažkokią tai žinutę ir kažką pridėtų. O nebūtų tiesiog keiksmažodis vardant keiksmažodžiu. Nes, sakykime, ir dabar vat, vienoje iš pirmų mūsų premjerų, būtis numeris 2, taip bus, kur ten pasiunčia, tai pasakykime, bet nu, tai yra absoliučiai toj vietoj yra reikalinga, tai priduoda tam tikro dramiškumo ir to žmogaus jausenai išreiškia, kad nu, ant kiek jam, kad jis jau taip, kur tu nesitikinė toj vietoj iš to žmogaus. Bet tai nėra, kad tiesiog pavirtokime keiksmažodį ir pasižiūrėsim, kas iš to bus dabar, kaip čia visi sureaguos, gal čia kažkaip. Aš kaip ir suprantu, kur tu lenki, bet tarkim, tas, ne, eik velniop, tarsi jau, tarkim, yra per silpnas, ne, išreikšti tą emociją ir, tarkim, tą momentą. Taip. Apibūdinti. Taip. Taip. Supratau, okei, okay, aš vis bandau žinėkovoti viduje savęs su tuo, nes man atrodo, kad taip, mes gyvenime keikimės, taip, tarsime, tai gaunasi toks dvilypis kažkoks gyvenimas, reiškiasi apie tai, kaip mes elgiamės ir kaip mes norėtume, kad kiti elgtųsi. Tai kaip ir teatras gaunasi toks atspindys, toks to mūsų tokio pilkos kasdienybės, o norėtųsi, kad teatras lik ir būtų tas toks, žinai, šviečiantis, toks gražus, malonus, toks fainas, toks šiltas, tas, ten, kur mes matome tokie, kokiais mes norėtume būti arba galėtume būti. Matai, kartais įvyksta toks dalykas, kad pradžioj tu turi parodyti tą dramiškumą ir jisai išsirituliuoja tą pozityvą. Ir būtent tai žmonėm ir duoda tą apsivalymo jausmą, kai tu matai, kad tai išsirituliuoja ir atneša vėliau kažką. Ir kas yra, vyksta pradžioj, gali labai skirtis nuo pabaigos. Ir sakym, jeigu tai yra visas spektaklis, vien tik tai tas pozityvas, gražus, drugeliai skraido, tai gali būt, kad žmogaus tai tiesiog emociškai nepalies ir nepasieks taip, kaip turėtų. O kai pradžioj tu patenki į tą vat, būtent slogų visą momentą ir tai tave taip kaip ir sužlugdo tam tikrą prasme emociškai ir paskui staiga tave išlaisvina, kai tu pamatai, kad iš net pačios blogiausios situacijos gali vykti labai geri ir gražūs dalykai ir tu nu, apsivalai tiesiog emociškai, tai vat ir yra tas, kur tu gauni to pozityvo, to gėrio ir tu išeini ir tau yra vėl gyvenimas šviesus, nes tu supranti, kad gal tavo problemos nėra tokios blogos ir gal jos visai yra puikiai išsprendžiamas. Gerai, tuomet dar vienas klausimas. Kaip jūs žvelgiate arba žiūrite į spektaklio trūkmę? Akademinė valanda ten, dvi tarkim, bet kartais, reiškiasi, ne tik Lietuvos praktikoje yra, reiškiasi, spektaklių, kurie trunka išties labai ilgai, iki 5-6 valandų ir panašiai. Ir aš susidūrėsiu su tokia nuomonė, kai žmonės sako, kad, na, jeigu žmogus negeba sudėti savo minčių, reiškiasi, ten į pusantros ar ten 2 valandas, nu, tai vadinasi, čia yra jo problema, nemano, kad aš turėčiau po to sėdėti tas 8 valandas, kad viską, reiškiasi, iškentėti ir gale išeiti kažkokioje euforijoje. Ar ne? Tai vat, kaip jūs į tai galvojate? Ar ta trukmė yra svarbu, ar gerai, kai, reiškiasi, spektakliai būna ilgi? Aš suprantu, kad jums tikriausiai darbo valandos skaičiuojasi, tai jums ten gal apsimokat. Ne, nevyksta. Aš tai manau, kad žiūrovams kentėti tikrai nereikia.
jeigu spektaklis trunka 6 ar 8 valandas, tai turi būti įdomus spektaklis ir kuris tave kaustytų visas tas 8 valandas. O na, mūsų spektakliai daugiausia bus valandos trukmės ir man atrodo, kad tai yra žiauriai patogu jauniems žmonėms, kurių darbo diena ir laikas bėga greitai ir tai bus tobulas laikas trukmė pati. Ok, o tuomet tada sakykite, reiškia, sezono pradžia, startas spalio 30 dieną, liko dar, kaip sakant, šiek tiek keletas repeticijų. Ką mes išvysime naujame sezone? Aš matau, reiškia, ir viena iš brošiūrų pavadinimų dėžė, taip pat yra Kaligula ir Buitis numeris 2, ne? Ar, ne numeris, ten NP. Ne, numeris, ne? Numeris 2. Tai vat, tai yra trys pagrindiniai, reiškia, tie headlineriai, ar kažkas bus dar daugiau? Ateityje, toliau bus dar tą patį mėnesį, dar viena premjera. Tada sekantį mėnesį bus taip pat premjera ir dar viena bus. Jau čia paslaptis prasideda. Dar premjera ir dar premjera. Da, visas tos premjeros turi pavadinimus, tai pirmoji premjera, tai bus mūsų minėta Būtis numeris 2. Paskui bus premjera pavadinimu Iliuzijos, tada lietuvių jau irgi kūryba Jono Tertelio Sudie idiotai, kas yra iš viso pjauno žmogų, kuris mokosi universitete. Ir paskutinė premjera jau nebe šiais metais, tai bus vasario 14 dieną. Vasario 14 ir 16 dienomis mes taip nusprendėm, kad tai spektaklis vertas šių datų, bus pavadinimu Blondė apie 4 žaves nuostabias moteris, kurios atsiduria bunkeryje. Ir tai bunkeryje uždarytos ir kaip jos joja apie laisvę, sprendžia savo visuomenės problemas ir kaip jos galiausiai patenka į tą laisvę savo išsvajoti ir kaip jom viskas tenai klostas. O ką galite pasakyti apie tas tris pirmasias premjeras, tai yra Būtis numeris 2, Dėžė ir Kaligula? Kaip? Kaligula nėra premjera, Kaligula jau yra... Man čia išmetė tiesiog, atsiprašau. Taip, tai pirmasis bus atidarymas mūsų šito sezono, tai šou Dėžė, tai bus pokalbių šou su svečiais. Taip pat bus muzikiniai intarpai, bus komiškos vietos, ten bus darysim personažus įvairius, bus interakcija su pačiais žiūrovais ir toks bus pilnas visokių tiek juokingų dalykų, toks šou. Toks super duper vakarėlis. Gerai, o Būtis numeris 2? Būtis numeris 2 bus tokia, aš pavadinčiau, egzistencinę piesę, kuri... Labai daug kalba apie religiją, apie tai, kad yra kažkas daugiau ir ten yra tokia diskusija. Gal papildysi mane dar? Aš gal pasakysiu apie būti, vat vakar mes su Vidu kaip tik šnekėjom apie šitą spektaklį ir jisai kaip išsireiškė, tai sako, yra trumpesnės apimties Kaligula, o Kaligula yra nufietario toks rimčiausias darbas, kuris daugiausiai yra pasiekęs, iškeliavęs ir pamatęs ir jį pamatė yra daugiausiai žmonių iš visų nufietario darbų. Tai vat, apie būti yra būtent toks atsiliepimas, kad tai bus, tai vėlgi bus tam tikras tas katarsis, išsivalymas ir apsivalymas, nors kaip ir pagrindinis personažas yra šizofrenijos arganti moteris, bet ten bus ir velnis, kuris bus labai toks mėgstantis visokius fetišistinius dalykėlius ir taip toliau. Taip, tai bus tikrai įdomu, tai reikia tiesiog ateiti ir pamatyti. Kaip jūs galėtumėte, reiškiasi, rekomenduoti, jeigu žmogus yra religingas, ar jam derėtų eiti ir, reiškiasi, nežinau, susierzinti, kokius potyrius jis gali patirti, reiškiasi, nes pastarosiomis, reiškiasi, savaitėmis, na, tą krikščionybės tematik sklando, ne, žinom, ten tam tikrus išsišokimus ir teismo nuosprendžius ir jų apskundimus ir naudojant tam tikrą atributiką, tai vat kaip yra su spektakliu ir su teatru šitoje vietoje? Teatru, na, iš tikrųjų religija yra ganėtinai dažna tema, kuri atsiranda spektakliuose ir teatre ir tai yra absoliučiai normalu, nes religija aplink mus yra visur visada ir jos yra tikrai labai daug ir tai yra neatsiejama žmonių gyvenimo dalis. Ir teatras, na, bent jau pas mus, kiek rodo praktika, dažniausiai taip, apie ją yra kalbama apie tą pačią krikščionybę, bet kalbama taip, kad tai sukeltų žmonėm klausimus. Tai neįžeidžia tikinčių, bet tuo pačiu ir
randa savęs ir ką pamastyti ir netikintis. Tiek vieni, tiek tikintis, tiek netikintis gali ateiti, žiūrėti ir jie kažką ras sau ir tam tikrus galės pasidaryti ir sprendimus, pamastyti, surasti naujų klausimų ir naujų atsakymų. Ir va būtent, sakykime, būtyje, tai yra pirmoji sezono, tai tokia premjera kaip spektaklis, tai tenai mes netgi aprašymę rašom, kad šis spektaklis skirtas ir tikintiems, ir netikintiems. Ateikit ir tiesiog įsivertinkit, pasižiūrėkit visą tai šoną. Gerai, ir tuomet dar gal prašyčiau papildyti, tai šiek tiek atskleiskit, ar 30 diena, ar 28 diena yra premjera ir atidarimas sezono? Atidarimas yra 28 diena ir tai yra šou dėžė, kuris yra ir teatrinis, ir improvizacinis, ir muzikinis, ir visoks, ir mes ten turėsim ir svečių, tame tarpe Tadą Vidmantą, turėsim Ryčio Cicino šokėją, Gerūtą turėsime, ir aktoriai iš čia jau ruošia daug programos, bet aišku bus daug ir improvizacijų, o vat jau teatrinė premjera kaip spektaklis bus būtis, kuri bus lapkričio antrą dieną ir antrą ketvirtą dieną yra pačios premjeros. Tai vat čia yra du nauji dalykai, nes Kaligula yra 30, bet jinai yra jau prasisukusi, žinoma, ir tai yra atskira kalba, o vat kas liečia naujus produktus, naujus pasirodymus, tai yra 28 diena ir lapkričio antrą dieną. 28 diena. A, duris atvers kas Lietuvos muzikos teatro kino muziejus. Taip. Ten yra salė ir ten viską gerai bus iš... Ten pastarojame turi nuo Pieter namai jau. Tokie. Supratau, ar ten laukia raudonas kilimas, žvakės, pasitikimas. Va čia ateikit ir pasižiūrėkit, jeigu tai būna surprizas. Be abejo bus vakarėlis po atidarimo, kur bus galima pabendrauti tiek su aktoriais, tiek su režisierium ir pasižiūrėti, kokie yra žmonės, ne tik tai scenoje, bet ir gyvai. Ir be abejo mes darysim tą dalyką, kad tie, kas atėjo, jie galės susipažinti jau asmeniškai su jiem parūpusiais aktoriais. Ar jūs propaguojat, reiškia, atėjimą į teatrą, kad tai yra šventė, ar kad žmonės turi ateiti, nu, ne su džinsais, ne su kedais, o kažkaip pasipuošę labiau su suknelėm, gal ne su balinėm, bet na, jau tokie, nu, šiek tiek. Na, balinių suknelių tikrai nereikia, aišku, būtų pageidavimas, kad ir nesu treningais ateitų, bet mes nesam tas teatras, kuris įpareigoja. Mes nesam tie nacionaliniai teatrai, kurie taip, kur net aplinka įpareigoja, tai va šiek tiek pasitemti. Aišku, mes nu, pageidaujame pagarbos teatrui ir tai vis tiek yra tam tikras jau, tam tikra vieta, kur reikėtų šiek tiek pasiruošti, bet pilnai galima ateiti tvarkingai su džinsais apsirengus ir viskas yra gerai, ten tikrai niekas kreivai nešnairuos, nes mes orientuojamės į tą šiuolaikinį jauną žmogų, kuris visur skuba, kaip ir kitas sakė, lekia ir kuriam turi būti patogu ir galiausiai mes laukiam visų. Puikiai, tai aš dar kartelį dėkoju jums, kad radot šiek tiek laiko užsukti pas mus šį šeštadienį šį studiją. Dar kartelį primenu, čia buvo No Fiat atstovai Vaida, Mantas ir Jurgita. Dėkoju jums dar kartelį ir iki susimatymo 28 dieną. Taip, ačiū jums. Ačiū labai, iki malonaus. Ate.